Užsukus į vaistinę, norint nusipirkti vitaminų, lengva pasiklysti, nes pasiūla išties labai didelė. Todėl dabar mes jums norime pristatyti vieną iš tinkamiausių preparatų akims stiprinti. Renkantis maisto papildus, sakykime, sakykite, kokius dalykus žmogui reikėtų atkreipti dėmesį? Dėmesį visų pirma reikėtų atkreipti į tai, kas yra žinoma iš mokslinių pozicijų žiūrint apie vieną ar kitą medžiagą, kuri yra sudėtyje vieno ar kito preparato. Ką aš noriu pasakyti? Noriu pasakyti tai, kad mes visose gyvenimo srityse turbūt vadovaujamės vienais atvejais žinojimu, kitais atvejais įsitikinimais. O kada kalbame apie maisto papildus, apie vitaminus, apie tos įvairius bereceptinius vaistus, egzistuoja tam tikra riba tarp įsitikinimo ar visuotinai priimtos nuomonės. Tai yra tokie dalykai, apie kuriuos sakoma, kaip visi žino, tai reiškia, ir aš turiu žinoti, ir kaip ir mane turi kilti klausimų, ar ne? Tačiau labai dažnai tie visiems žinomi įsitikinimai, jie nebūna patvirtinami tokiais tikrais moksliniais tyrimais. Todėl noriu papasakoti, kaip yra su luteinu, iš tikrųjų. Luteinas tai yra medžiaga, kuri apsaugo akių tinklainę, visų pirma, nužalojančio mėlynosios spektro dalies spindulių poveikio. Taip pat luteinas yra reikalingas tam aštriam regėjimui, ryškiam regėjimui, kadangi apsaugo ląsteles dėl savo antioksidacinio poveikio, apsaugo šviesai jautrias ląsteles. Norėčiau paaiškinti, pavyzdžiui, apie luteino poveikį kataraktai. Katarakta tai yra tokia liga, kada drumščiasi lęšiukas. Tai yra mūsų toks padidinamasis stiklas, kurio pagalba mes koncentruojame vaizdą į tinklainę. Tinklainė yra vidinis akies sluoksnis, šiuo atveju mums tai yra labai svarbi, tai vadinama geltonoji dėmė, kurios dėka mes čia susitelkia visi spinduliai, kuriuos mes matom, ir būtent dėl šitos tinklainės dalies, dėl geltonosios dėmės, mes matom ryškų ir spalvotą vaizdą. Kitaip sakant, jeigu šviesos spindulys ateina arba atėjo kažkur tai kita šiek tiek kryptim, tai jis yra vis tiek lėšiuko laužiamas ir sutelkiamas į tinklainę būtent. Jeigu lėšiukas darosi nebeskaidrus, arba jeigu atsiranda kažkokia drumsti stiklakūnėje, nes akis yra užpildyta tokia skaidrė medžiaga, tada spinduliai tiesiog nesugeba jie būti sukoncentruoti, nesugeba prasiskverbti iki tinklainės ir regėjimas blogėja. Tada mato, žmogus pradeda matyti debesėlį, arba iš viso pradeda atskirti tik tai šviesą nuo tamsos, nebemato ryškaus vaizdo. Ir ši problema katarakta yra pakankamai paplitus, kadangi visuomenė vis dėlto senėja, vyresnio amžiaus žmonių atsiranda vis daugiau ir su šiuo dalyku susiduria vis daugiau ir daugiau žmonių. Katarakta gydoma paprastai pakeičiant lęšiuką, pašalinant nuosavą lęšiuką ir pakeičiant jį dirbtiniu. Tada mes pakeičiam lupą akyje ir tada vėl regėjimas atsistato. Aišku, savas lęšiukas visada yra geriau. Ir koks buvo tyrimas darytas su luteinu? Buvo 35 tūkstančiai pacienčių, moterų. Visos jos buvo gydymo įstaigų darbuotojas, tai yra gydytojas, slaugytojas, medicinos profesionalai, tai buvo 35 tūkstančiai moterų. Stebėta 10 metų. Iš 35 tūkstančių, maždaug 2 tūkstančiams, išsivystė katarakta per tą stebėjimo laikotarpį. Labai buvo stebima, kuo jos maitinasi ir kiek tame tarpe, kiek yra dietoje luteino. Ir paaiškėjo, kad tos moterys, kurių dietoje buvo daug luteino, vitamino E ir vitamino A, joms katarakta vystėsi žymiai lėčiau, progresavo žymiai lėčiau, jų regėjimas išsilaikė žymiai ilgiau negu to moterim, kurių dietoje šių medžiagų buvo mažiau. Yra žinoma, kad luteinas vitaminas E, vitaminas A
ši triada tikrai prisideda prie regėjimo išsaugojimo ir tiek regėjimo aštrumo išsaugojimo, tiek lėtinės tinklainės geltonosios dėmės degeneracijos progresavimo, tiek dėl kataraktos progresavimo. Kitaip sakant, yra trys medžiagos, kurio efektyvumo mokslo pasaulis neabejoja. Būtent šitos trys medžiagos yra preparate Benevit Optic. Ir būtent dėl to tenai nebuvo pridėta kažkokių papildomų medžiagų, kurių efektyvumas, na, galbūt jis yra, tačiau jis nėra pakankamai ištirtas, arba galbūt yra manoma, kad padeda, tačiau galbūt taip nėra. Tai yra trys medžiagos, kurių efektyvumas yra pagrįstas. Negana to, visi šitie trys preparatai, visi šitie trys komponentai, jie yra tirpus riebaluose, tai yra prastai tirpsta vandenyje. Todėl jie sudėti į tokią kapsulę, kuri užpildyta yra aliejum. Ir šitie preparatai, kada jie praryjami su kapsulė, jie yra jau ištirpę ir paruošti įsisavinimui. Kitaip sakant, Benevit Optic sudėtyje, liuteinas, vitaminas E ir vitaminas A yra tokioj formoj, kuri yra geriausiai pasisavinama organizmui.